Nekoks vaizdas. Maniau bus gražiau. Nekelsiu drono. Nors aišku, saulė iš ten kyla, tai ten gražesnis vaizdas ryte. Čia apsiniaukė. Vakar vakare buvo žymiai gražiau. Nu nieko, pakuojame daiktus. Damušinė maisto likučius, jau nelabai beje maisto turiu. Palapinį ištuštinau. Galim traukti kelią. Labas rytas. Rankos buvo įsitempusios. Tris kilometrus leidausi. Oi. Koromandel miestelis. Jo. Reiks pasipildyti vandens atsargų, biškį maisto, kažką užkas, nes aš mano pusryčiai buvo keli tik sausainiai. Man šiaip ten reik važiuoti, tuo keliuku, bet reik kažką dar surasti. Pasiėmiau tokį mėsos pyragą. Šiaip Zelandijoje labai populiarus. Čia visokių rūšių pilnas. Čia šiaip sok, galvo gal du imsi, bet kaip pakėliau ranką, matau, kad svoriai yra. Ir dar pyragaitis su obuliais paėmėm. Ir kavutės. Tai žodžiu, bus sotus pusryčiai, jaučiu daugiau tų pyragų pasimsiu šiandien kelionį. Kažką atsigerti, bus labai gerai. Visokių čia yra. Tai dabar pasiėmiau savo į kelionę steak and cheese. Bacon egg'ą pasiėmiau. Jo. Ir porą apple su obuliukais. Pasipildžiu atsargas. No, right now basically cross the mountains and go to south. Oh, you go to south? Yeah. Go to South Island. Yeah. Great. Long way up and you, it's pretty heavy. Yeah, it's around 50 kilos. Yeah. Normal. I love bicycle riding, but not here. How long do I have time? I think 5 months. 5 months. Oh, yeah. Something like that, yeah. That's great. To do. Would be good with two people, huh? Huh? Would be good if you have a company. No. A friend. No, it's good. Like, yeah, it's better. Yeah, great. No problems. Yeah. Fantastic. So have a good journey. Thanks. Bye. Nu va, pasipildžiu ir vandens atsargų, ir gėrimukų nusipirkau. Tai kaip ir gyvensiu. Panašu, kad gyvensiu. Net ir marketo labai nereikėjo. Protingą sprendimą padariau. Pirma pavalgyti, o tada žiūrėt, ko reikia nusipirkti valgyti. Nes kai tu šiai skrandžiai eini pirkti parduotuvę maisto, tai visko prisiperki. Paskui vežiojasi savaitę laiką tą maistą ir žiūri, kad jis jau genda ir pūna. Turiu tam nieko šalitovo neturiu, tai reikia greit valgyti, vartot. Turėtų būti tas viršus.
vieną ranką. Šiaip jokingas faktas, kad aš ant tiek jau buvau gerai įkalęs ir pakalęs ant kalnų važiavimo. Turiu mintyje, organizmas ant tiek jau buvo pripratęs ir kojos buvo pripratę. Kad aš kai Norvegijai myniau į trolių kelią, pusę kelio aš įmyniau su viena ranka, o su kita ranka Facebook'e laivą dariau. A čia tai geras. Bet iki iš to lygio dar man biškį reik paaukti. Reik priprast. Dar reik mėnesiuko po tokius kalnus. Nu, po paraliais. Ką aš čia privažiavau? Nu, ir kalnus rimtas. Džiūsiai. Aš pats savo vieną puslį išgėriau. Vien ant šito kalno. Ai. Geras, geras. Šiaip, čia reik dar į šitą kalną palipėti turbūt, kad visą vaizdą pamatyti. Galim pabandyti. Eina savo. Rimtas. Colombiano? Yep. Hey, ¿cómo estás? Good, how are you? I'm fine, thank you. Woo! Careful, careful. Yes. Yeah, I saw the Colombia flag, the whole thing. No, they have only Ukraine and Lithuania flags. Oh, I see, it's green. It yeah. Looks like the Colombia flag. No, it's Lithuania. Yeah, so close. Yes. Where, so you from Colombia? Yeah, from Colombia. Oh, yeah. How long are you traveling? Well, we live in Florida, but we just got here 2 days ago, so we're gonna be here for 3 weeks. 2 weeks? Three weeks. Yes. Yeah. So travel with the bus? Yeah. The green one. The green. the juicy. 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 Yeah. So only two of us? Yeah. That's the two of us. So you're just going alone on your bike? Yeah. The plan to go all around New Zealand by bicycle. Yeah. So basically 4 or 5 days ago I just started. So the plan go to the southest point. Right. Then by the west coast to the up. So how many miles have you done so far? Close to 300 kilometers. Impressive. It will be around 8,000 in total. Oh, I believe you. Yeah. It's gonna something be like that. Yeah. But do you live here or you just having fun here in New Zealand? Yeah, just fly by plane. I took my bicycle, all equipment, and all time I'm camping. Yeah. How many months are you planning to stay here? Around five. 5 months? 5-6 months, yeah. That's cool, man. Yeah, my visa is 6 months, so yeah. I will use all of that. Absolutely. Yeah. Okay, you be careful out there, okay? Be careful. Yeah. Have fun. You too. Okay. Thanks, bye. Super. Nu, ne veltui tiek reikėjo puškoti kalną. Nes aš tas bandelės valgiau štai va ten. Ir sukilau. Čia nežinau, kiek biškį sukilau. Porą šimtų metrų tai bus tikrai. Gal ir daugiau. Gal ir 400. Neatsimu dabar, ką Google Maps'as rodė. Biškį
kojos sumedėjo. Dabar laukia smagus nusileidimas žemyn. 3 km atrodo leisius. Taipogi čia 2 trekai yra. Kaip Papa Truck Track. 1.5 valandos ir 2.5. Bet aš gal pasuosiu. Būtų laisvadienis, tai gal ir praeičiau čionais tuo tuneliu. Palapinės draudžiama, laužas draudžiama, šundis draudžiama. Čia kaip ir rašo, kad yra saugyklos, battery. Bet jos nelabai saugios, tai uždaros turistams. Ir taipogi mine tunnels ir šaftos, žodžiu. Minų tuneliai, šachtos, žodžiai, yra irgi nelabai leidžiamas, nebent pažymėta, kad galima viešai prieiti. Žodžiu, reikia atsargiai ir čia toks eina. Visas trekas, bet ne, tu prasme, mašina atvažiavus, tai mielai čia prasieiti, pakrūtint kojas, bet mano dar kojas pakrūties. Paskui ir tokie vaizdai bus. Coming soon. Bičiuliai, neapsigaukit, žinokit, tiek, kiek aš nusileidžiu nuo kalno, tai kaip taisyklė visą laiką tiek pat ir užkilu. Arba atvirkščiai, kiek užkilu, tiek nusileidžiu. Tai nors ir kartais atrodo, kaip smagiai leidžiuosi ir panašiai, fainai, vėjukas pučia, gražus vaizdai, bet žinokit, į tuos pačius kalnus reikia ir užminti. Neapžaisi žemės, taip jau gamta sutverta, kiek nuo kalno nusileidai, tiek iš tiesų ir užkilsi. Tik užkilimo visą laiką būna sunkiau nufilmuoti negu nusileidimo. Paprastai žmonės gyvena, viskas iš tiesų paprasta Zelandijai, žmonės neapsikrauna. Toks keliukas, greitis 100, chill! Bet šiaip ir iš tiesų didžiausias greitis ir yra 100 Zelandijoje. Nei 110, nei 20, nei 130 nėra. Tik 100. O aš dabar judu link Waitango. Waitango 31.
Reikės kažkur kitur kempinimų ieškoti. O, vandens. Ai, kaip tik ištroškės. Nu, čia neleidžia. Čia nais, man atrodo, to salelį irgi neleidžia. Čia išteka upelis. Iš kalnų. Vanduo skaidrus, skaidrus. Nes dabar yra kaip ir dvi opcijos. Arba kažkur čia nais prie paplūdimio lik nakvoti, ką aš labai visai norėčiau. Arba važiuoti dar toliau truputį ir miegoti jau nebe prie vandens. Ir aš turiu dar kokią max valandėlę. Tai aš manau liksiu prie paplūdimio. Tik reikia susirasti vietą, kur leistų tą padaryti. Kažkokį uolą privažiavau. Sakė, čia yra takelis aplinkui. Tau labai patiks. Pasižiūrėsim, ar jis bus pravažiuojamas man. Bet šiaip jo, dabar aš kadangi važiavau į tokią miestelio teritoriją, tai vienur yra ženklai, kitur nėra ženklai. Kur nėra ženklų, tai labai arti namukai, tai kažkaip taip nesinori dėl privatumo. Pažiūrėk, aš tualetas viešasis ar... Nope. Tik tiek ir išskaptuota. Tai biški žyp challenge'as dabar miesto teritorijoje rast, kur pernakvot legaliai. O šitą keliuką žmogus tik rekomendavo, čia šunį vedžiojo. Sakau, galiu aš ten kažkur palapinę nusimest. No, negali. Tipo, gali, bet čia ta prasme. Svarbu rast vietą patogiai. Ir kad niekam neužkliūčiau. Nesinuoju čia kažkam problemų daryti. Ok. Čia ką mūsų stumsiu geriau. Ir neblogai.
Nice. Wow. Ten keliukas. Čia žolytė. Wow. Tobulo. Tobulo. Toli važiuoti nereikėjo. Geras. Danger predator trapped, not touch. Spastai. Jo, šiaip iš tiesų visur griežtai su šunimis yra. Visur turi būti su pasaitėliu, pavadėliu. Pūkštelėjau į vandenuką. Jau, jau. Įdegis neblogas. Oi, kai gerai. Sūrių, sūrių vandenį nuploviau save sūrų. Bet kas jaučiasi, kai su sūrių vandeniu maudaisi, labai minkštas vanduo ir plaukai tokie atsigauna, atrodo. Šiaip vanduo kyla, temperatūra kaip ir visur apie 20-22. Bet baisu bris šiaip giliai, nes tai šakų, tai akmenų, visko čia gali būti. Iki bambos tik tais. Lema gražu. Peizažas tai kosminis. Jo. Saulė čia nusileido. Štai maždaug kažkur kilus rytoj ryte. Pradėjo ir čia žmogus su šuniu, bet nieko nesakė. Čil, atsipūti čia visi. Mėgojasi gyvenimu. Be streso. Kateriukas praplaukė. Nu ką. Einam į savo apartamentus. Gražu šį vakaras, matosi žvaigždės. Fainai. Buvau nulėkęs iki miestelio šiaip. Dar prasižiūrėjau. Biškį užkandau. Ai, galvoju, tai susim tik pasiėmiau. Nu, brangiausius daiktus. O visą tą kitą čia būti palikau palapinę. Galvoju, gera proga, nes yra tai kada taip, kaip ir šalia, kaip ir ne šalia mėgi miestelio. Nes šiandien tai nedaug kilometrų. Rytoj iš tiesų gausis dar mažiau. Laukia iki Cathedral Cove. Cave, atrodo, ne cave. Žodžiu, iki labai gražios vietos važiuosiu. Iki ten dar reikia ir pestutė paeiti truputį. Bet reikia eiti anksti ryte. Tai man iki ten yra kempiam kilų rytoj. Tai aš rytoj ten dasigaunu. Kažkur aplinkui pernakvoju ir tada anksti ryte keliuosi ir einu į paplūdimį tą vietą apžiūrėti ir sufilmuoti. Nes paskui prasideda turistai, kajakeriai ir panašiai, ir iš ten saulė kyla. Tai reikia ten ryte būti. Tai žodžiu, todėl toks ir planas, o nenorėjau šiandien tiek daug važiuoti, nes gautųsi, kad ne prie vandens miegu, tai viskas į naudą. Galvo švari, druskų nėra. Ir jo, smatysime tada rytoj. Ačiū, kad sekat. Čiau.